Aš visada labai džiaugiuosi, kad į Lietuvą atvažiuoja žmonės tarnauti iš kitų šalių. Ir vienas toks žmogus, kurio vardas Stevenas Richardsas, jisai šiandien dalinsis Dievo žodžiu, tai yra pastorius, jis yra LCC universiteto dėstytojas, metus laiko jau gyvena čia Lietuvoje. Ir te būna mūsų ausis atviros klausyti, ką dvasia sako bažnyčiai. Kviečiu jį šiltai pasveikinti mūsų brolį Steveną Richardsą. Good morning. Let me go get this one. My heavy Bible. Mano sunki Biblija. I was reading in a Christian magazine the other day. Visai neseniai prieš kelias dienas skaičiau krikščionišką žurnalą. And it was talking about how many young people are falling away and walking away from Jesus in the church. Ir jame buvo kalbama apie tai, kiek daug jaunų žmonių nutolsta nuo Jėzaus jo bažnyčioje. And the reason was this. O priežastis pateikta buvo tokia. They were tired of the religious games. Jauni žmonės buvo nusivylę kažkokiais religiniais žaidimais. And they were tired of their leadership not being, we say, transparent, not being open. Ir taip pat dėl bažnyčios vadovų, kurie nėra labai atviri arba tokie sąžiningi. So if anybody knows me, you know that I can laugh at myself. Kas mane pažįsta, visi žino, kad aš mėgstu iš savęs pasijuokti. So before we talk about gifts of the Spirit, I have one funny story. Ir šiandien kalbėsiu apie dvasinės dovanas, bet noriu vieną jums juokingą istoriją papasakoti. I was walking down to get coffee with a certain person. Aš neseniai ėjau nusipirkti kavos su vienu asmeniu. And we got some coffee at the corner store down here. Mes nuėjom čia į degalinę, nusipirkom kavos. And you get the travel mug and you put the top on. Turėjau tokį puoduką išsinešimui su dangteliu. And of course I'm painting here at LCC, so I kind of had some dirty clothes on. Aš praeitą savaitę čia dažiau LCC, truputį buvau tokiais dažytojų rūbais apsirengęs. And we're walking back from the store and God is moving. Ir mes einam iš degalinės ir Dievo veikimas buvo tarp mūsų. And I'm drinking my coffee. Aš gėriau kavą. And pastor looks at me. Pastorius į mane pažiūrėjo. He doesn't say anything. Nieko nepasakė. He reaches over. Jis tiesiog ištiesė ranką. And he pushes the top down on my cup. Ir uždarė mano puodelį su tuo dangteliu. I didn't know this. Aš net nepastebėjau. But I was dripping coffee all down my shirt. Bet kai gėriau visą tą laiką, man kava bėgo ant mano marškinėlių. In fact, children were running from me. They were so scared. Net vaikai nuo manęs bėgo, išsigandė, pamatė mane. And pastor kind of looks at me. Pastoris į mane pažvelgė. And he said, "You don't drink much coffee, do you?" Sako, tu turbūt daug kavos negeri. And I kind of had to say, "Not really." Ir aš turėjau pasakyti, nu taip, negeri. And then we're almost back to LCC. Ir mes buvom beveik grįžę čia iki universiteto. And he's pushing their little baby. Jisai vežė kūdikį vežimėlyje. And his coffee kind of bumps and coffee came out of it. Tas vežimėlis truputį sujudėjo ir kava tiesiog iššoko iš puodelio. And I wish I could say it was the breath of God. Norėčiau sakyti, kad tai buvo Dievo dvelksmas. It wasn't. Bet tai nebuvo Dievo dvelksmas. A wind came and blew all that coffee onto my shirt. Ir vėjas pagavo visą tą kavą ir vėl viskas ant manęs suputė kavą ant manęs. So I told pastor, I said, "Are you sure you want me to preach Sunday?" Sakau, pastorė, tikrai nori, kad sekmadienį pamokslaučiau. And he kind of shook his head. Jis truputį pakratė galvą. He said, "If I have to." Sako, nu, tikrai turėtum pamokslauti. Anyways, we're going to look at the gifts of the Spirit out of the book of Corinthians. Pažiūrėsim šiandien vėl į dvasinės dovanas iš laiško korintiečiams. Pastor had an excellent sermon last week talking about prophesying. Praeitą savaitę pastorius pamokslavo apie pranašystės dovaną. And we're going to kind of build from there this picture of how we utilize the gifts of the Spirit. Ir norim statyti ant to toliau ir kalbėti, kaip dvasinės dovanos veikia bažnyčioje. And Paul writes in Corinthians, he writes a very important letter, and it deals a lot
with the gifts of the Spirit. Ir laiške korintiečiams Paulius labai daug kalba apie dvasinės dovanas arba išsamei kalba apie tai. So I'm going to have Pastor read 1 Corinthians chapter 12, 1 through 11 one time. If you'd like to turn there, you may. Paprašysiu pastoriaus perskaityti 1 korintiečiams laiško 12 skyriaus nuo 1 iki 11 eilutės. Aš nenoriu, broliai, kad jūs neišmanytumėte apie dvasinės dovanas. Jūs žinote, kad kai buvote pagonys, ėjote prie nebylių stabų kaip vedami. Todėl aš jums aiškinu, kad ne vienas, kuris kalba Dievo dvasia, neprakeikia Jėzaus ir ne vienas negali sakyti, kad Jėzus yra viešpats, kaip tik šventąja dvasia. Yra skirtingų dovanų, tačiau ta pati dvasia. Yra skirtingų tarnavimų, tačiau tas pats viešpats. Ir yra skirtingi veiksmai, tačiau tas pats Dievas, kuris visą veikia visame kame. Bet kiekvienam suteikiamas dvasios pasireiškimas bendram labui. Vienam dvasia suteikiamas išminties žodis, kitam ta pačia dvasia pažinimo žodis, kitam tikėjimas, ta pačia dvasia, kitam išgydymų dovanos, ta pačia dvasia, kitam stebuklų darimas, kitam pranašavimas, kitam dvasių atpažinimas, kitam skirtingos kalbos, kitam kalbų aiškinimas. Bet visą tai daro viena ir ta pati dvasia, kuri dalyja kiekvienam atskirai, kaip jai patinka. And Paul writes further, one of the most important guiding principles in the gifts is love. Ir toliau Paulius tęsdamas apie dvasios dovanų naudojimo bažnyčiai pabrėžia, kad visa tai turi veikti meilę. And so we're not going to read it, but in chapter 13 he says this. 13 skyriuje yra pasakyta štai kas. He said, when you're operating in the gifts of the Spirit, the most important thing is to remember love. Kai veiki dvasinėse dovanose, tau labai svarbu prisiminti, kad tai turi veikti meilę. So here we go. We're going to talk about Corinthians and what Paul says about it. Taigi kalbam apie laišką korintiečiams ir ką Paulius juos mokina. I believe that City Church is in a new season. Aš tikiu, kad miesto bažnyčia yra naujam etape arba laikotarpyje. Now, I wasn't praying for hours and hours and the Lord didn't show me. That's just what it feels like. Aš nesimeldžiau valandų valandas ir viešpats man to nerodė, bet va, toks jausmas, su kuriuo aš vaikštau. And a new season can mean different things. Ir naujas etapas gali reikšti skirtingus dalykus. Deeper relationship with Jesus. Gilesnis santykis su Jėzumi. A deeper understanding of who we are in Jesus. Gilesnis supratimas, kas mes esame Jėzuje Kristuje. Allowing the Lord to move in our lives so we touch other people. Leisti viešpačiui veikti mūsų gyvenime, kad mūsų gyvenimas paveiktų kitų žmonių gyvenimus. And there's many things that manifest in a church setting. Ir daug dalykų vyksta bendruomenės gyvenime. The fruit of the Spirit is very important. Dvasios vaisius yra labai svarbus. But we're going to start looking at the gifts of the Spirit and continue what Pastor looked at last week. Bet žiūrim dabar apie dovanas ir tai, ką pastorius minėjo praeitą savaitę. We're referencing the book of Corinthians for this reason. Dėl vienos priežasties kalbam iš laiško korintiečiams. Many scholars believe that Corinthians is the most, we say, applicable Bible book to the modern church. Daugelis tyrinėtojų šventojo rašto sako, kad laiškas korintiečiams yra labiausiai pritaikomas laiškas šiuolaikiniai bažnyčiai. Now, the whole Bible is. Žinoma, visa Biblija yra pritaikoma bažnyčiai. But when you study Corinthians, you see that there are the same problems in that church 2,000 years ago as there are today. Bet labai aiškiai matoma laiške korintiečiams, kad tuometinė Korinto bažnyčia labai panaši į šiuolaikinę bažnyčią. There's sin. Jų gyvenime yra nuodėmė. There's people who don't care. Yra daugybė žmonių, kuriems daug kas vienodai šviečia. There's people fighting for spiritual power. Žmonės kovoja vienas su kitu, lyginasi dėl dvasinės valdžios. There are actually some good problems. Yra ir gerųjų problemų. One of the good problems were the gifts of the Spirit were present in the church. Viena iš tų gerųjų problemų buvo, kad dvasinės dovanos veikia ir reiškėsi bažnyčiai. But they were kind of out of control. Bet jos truputį nevaldomos buvo. And so Paul writes the Corinthians very much as if he were writing you today.
Taigi Paulius rašo tą laišką taip, kaip jis rašytų jums šiandien. Paul established the church in around AD 50, the year around that. Jis rašo tą laišką apie tarp 50 ir 80 metų mūsų eros. The church had practical problems. Bažnyčia turėjo praktinių problemų. The church had doctrinal issues. Bažnyčia turėjo problemų dėl mokymo. There was moral immorality in the church. Bažnyčia egzistavo ir amoralus elgesys. There was probably alcoholics and other things that changed our mind. Bažnyčioje sėdėjo ir alkoholikų, ir kitokių žmonių, kurie paveiktų įvairių kvaišalų. So we can take the letter from Corinth and apply it to our lives today. Mes galim paimti laišką korintiečiams ir taikyti į mūsų gyvenimui. And he speaks about putting order back into this situation. Ir Paulius kalba, kaip svarbu, kad viskas būtų daroma tvarkingai. And how to address some of these issues. Ir kaip reiktų kalbėti apie tas esamas problemas. And so there's two things that Paul starts out by doing, and he sets two very important guidelines to the move of the Spirit. Taigi Paulius jis nustato tam tikras taisyklės arba taisyklės, kaip reiktų elgtis bažnyčioje. And then we have 3 points that I simply want to talk about. Ir 3 dalykus jums noriu paminėti, kas būtų naudinga. The first guideline is this. Pirmoji ta taisyklė yra tokia. That in 1 Corinthians 14, Paul says this. Pirmame laiške korintiečiams 14 skyriuje Paulius štai ką sako. He simply says that God is not the author of confusion, but of peace. Jis sako, kad Dievas nėra sumaišties Dievas, And then in 1 Corinthians 14, bet ramybės Dievas. the same chapter, he says that let all things be done decently and in order. Ir 40 eilutėje sako, tebūnie viskas daroma padoriai ir tvarkingai. Now imagine this. Pabandykite įsivaizduoti. The Spirit is moving in Corinth. Kai dvasia veikia bažnyčioje, Korinte, We call them signs and wonders. mes tai dažnai vadiname stebuklų pasireiškimu. There was probably some healings. Ten vykdavo išgydymai, There were words of prophecy. ten buvo ištariamos pranašystės, There were words that God gave to me to maybe give to you or to you. žodžiai, kuriuos Dievas duodavo skirtingiams nariams, tau, man, But there does have to be order. bet visame tame turėjo būti tvarka. There has to be order. Turi būti tvarka. So the question is, how do we walk in the gifts of the Spirit? Taigi kaip mes turime elgtis su dvasinėmis dovanomis. So here's point number 1. I have 3 very simple points. Taigi 3 paprasti tokie Okay. dalykai, ką noriu pasakyti. That point 1 is this. We need to understand and believe that Jesus gave us this power to utilize the Spirit. Mes, pirmas dalykas, mes turime suprasti, kad Jėzus davė mums savo galią ir savo jėgą, kad ji būtų naudojama bendram labui. Now imagine, because Jesus says, but you shall receive power when the Spirit comes upon you. Jėzus sako, kai ant jūsų nužengs šventoji dvasia, jūs gausite jėgą iš aukštybių. Now this was reported in the book of Acts. Tai užrašyta apaštalų darbų 1 skyriuje. But before this reporting, Bet prieš tai pasakant, for 3 years, 3 metus the disciples walked with Jesus and saw his miracles. mokiniai vaikščiojo su Jėzumi ir matė vairiausius stebuklus. And they participated in the miracles. Ir jie dalyvavo, jie buvo dalimi tų stebuklų. And they participated in signs and wonders. Jie matė, kaip ženklai ir stebuklai vyko. And they participated in the large evangelistic salvation times. Jie patyrė, kaip daugybė žmonių išsigelbėjo, kaip vyksta evangelizacija ir žmonės gręžiasi į Dievą. And they actually did some miracles. Ir jie patys taip pat buvo dalyviai, kada per juos įvyko stebuklai. But even after all that, Bet netgi po viso to, Jesus said, you will receive power. Jėzus mokiniams dar kartą sako, jūs gausite jėgą iš aukštybių. Now, I'm not a Greek expert, Aš nesu graikų kalbos specialistas,
But we are actually very blessed in this modern age to have wonderful resources to help us understand this. Bet šiais laikais turim nuostabių įrankių studijuoti šventą raštą ir originalų kalbas. So the word power is the Greek word dunamis. Tas jėga iš aukštybių, žodis jėga yra graikų kalboje dunamis. And it can almost be directly translated to dynamic power. Ir tai būtų galima išversti tokią dinamišką, bekintanti jėga. And that's where we get our English word for dynamite. That's Ir where we get it. netgi dinamitas buvo dėl to pavadintas, ta sprogstamoji medžiaga, kilusi iš to žodžio. It can mean power or force. Tai reiškia jėga, galia. It can also be connected with the idea of authority. Taip pat tai reiškia ir valdžia. So point number one, we need to understand that Jesus has made this available to us. Taigi mes turim suprasti, kad Jėzus mums duoda jėgą. And it was operating in the church of Corinth. Ir ta jėga pasireiškia Korinto bažnyčioje. Now, let me just remind you, okay? Priminsiu jums, We are reading the scripture out of Corinthians, kai skaitome iš laiško korintiečiams, and it says some does this, and some does this, and some does this. ir ten sakoma, kad vienam duota tokia dovana, kitam duota kitokia dovana. So we're not going to do everything all the time, Tai reiškia, kad ne visi viską vienu metu darysime, but we have the authority and the power of Jesus Christ. bet mes turime ir Jėzaus valdžią, ir Jėzaus jėgą. Number two is this. Antras dalykas, We have to desire these gifts. mes turime trokšti tų dovanų. We have to desire them. Mes turime jų laukti, trokšti. Paul writes in 1 Corinthians that pursue love and desire spiritual gifts. 14 skyriaus 1 eilutė, siekite meilės ir trokškite dvasinių dovanų. So once again, when we look at some of the Greek word for desire, it's zelos. Graikų kalbos žodis trokškite yra zelos. And it means to burn with, Tai reiškia degti tuo. to pursue ardently, to hardly pursue, Labai intensyviai ieškoti, siekti. or to desire intensely. Labai intensyviai norėti, degti to noru. Now, I think in our modern world, sometimes we lose this deep desire. Man atrodo, kad šiuolaikinėme gyvenime mes labai lengvai pametame troškimus arba tokį norą. And I think maybe a very close understanding is when you get married and find the one you love. Man atrodo, geras pavyzdys būtų, kai žmonės įsimyli ir susitokia. So when I met my wife, Kai aš sutikau savo žmoną, when I looked at her, I didn't just say, oh, hi. nebuvo taip, aš pamačiau ją ir sakau, o, labas. I began to desire her. Aš pradėjau trokšti arba siekti jos. That was emotionally, Tai buvo ir emocija, physically, tai buvo ir fizinis ryšys, mentally. protų savo visų troškau jos. And when I knew before we were married, I would get excited when I'd go see her. Ir prieš mums susitokiant, aš labai tiesiog susijaudindavau, kai žinodavau, kad mes toj susitiksim. I desired her. Aš jos troškau. I didn't just sit there and say, oh, yeah, hey. Nesėdėjau namuose ir sakau, labas. No. On our wedding day, I didn't just say, I do. Ir per vestuvių dieną nesakiau, taip, I desired to be with her, to be a part of her. aš norėjau būti jos gyvenimo dalimi, aš jos troškau. And that's what Paul commands the Corinthians to do. Ir korintiečiams Paulius įsako arba ragina juos trokšti. And he says, since we do desire these gifts, Ir dėl to, kad mes trokštame tų dovanų, they're to be used, so there's a use for spiritual gifts. tos dovanos turi būti naudojamos, jos yra skirtos naudojimui, It is to build up the church. kad tos dovanos statydintų, ugdytų bažnyčią. We were at another event several Sundays ago, but you guys had another preacher from England, I believe. Prieš keletą savaičių mes buvom vienam renginy, bet pas jūs čia svečiavosi pastorius iš Anglijos. He's not from this church, Jis ne iš šios bažnyčios, about 2 hours by plane to London. jis kelių valandų skrydžių nuo jūsų Londone.
But I was hearing some stories, Bet aš išgirdau istorijas. and I think he prayed for people, Jis meldėsi už skirtingus žmonės, and he had some words for people, kai kuriems pranašavo. and he was able to use his spiritual gifts to build up City Church. Jis galėjo naudoti savo dvasinės dovanas, kad ugdytų ir statytų miesto bažnyčią. The Lord wants that for us. Viešpats nori tai kiekvienam iš mūsų. He wants us to burn, Dievas nori, kad mes degtume, to desire trokštume the spiritual gifts. dvasinių dovanų. Now remember, Atsiminkit, okay, there are the very fancy spiritual gifts. yra labai tokių ypatingų dovanų. You guys have had evangelists come through that have words and probably pray for people. Those are the fancy ones. Kartais tos matomos labai ryškios dovanos evangelisto ar pranašo. I believe one of the simple ones biblically was Barnabas. O viena tokių įdomiausių ir paprastų atrodo dvasinių dovanų, ją turėjo vienas žmogus vardu Barnabas. He is known as the encourager. Jis buvo vadinamas paguodos sūnumi arba drąsintojas. That certainly sounds like a fruit of the Spirit, Tai skamba tarsi jis turėjo dvasios vaisių, but I actually believe that is his mighty gift to encourage the brothers. bet jis turėjo ir padrasinimo dovaną, drąsinti brolius. We each have a gift. Kiekvienas iš mūsų turime dovaną. God wants you to desire to know that gift. Dievas nori, kad tu trokštum pažinti dovaną, kurią jisai tau yra davęs. So we know that Jesus gave us this ability to use these gifts. Žinome, kad Jėzus davė mums galimybę naudoti dvasinės dovanas. We know that Paul says desire these gifts. Žinom, kad Paulius mus ragina, trokškite dvasinių dovanų. So point 3 is this. O trečias dalykas yra štai kas. And this is when we teach students at LCC, this is an inference. We can infer this from what the Bible says. O LCC mes mokom studentus, kad tai yra kaip vienas svarbesnių dalių įvadas toks. Paul is telling the church to do these things, Paulius kalba bažnyčiai, kad jie darytų visą tai, and Paul is putting these guidelines into place, nustato tam tikras taisyklės, rules, if you want to use that word. galim ir naudoti žodį taisyklės. He's not doing this because they are not present. Jis nenaudoja tų taisyklių dėl to, kad jų tenais nėra arba kad žmonės jų nesilaiko. He is telling them this because the gifts are present. Bet jis kalba apie taisyklės, nes dvasios dovanos reiškiasi. The gifts were present. They were manifest in the church at Corinth. Dovanos jos nuolatos reiškiasi Korinto bažnyčioje. I know on a small scale, I know that there are gifts manifested weekly at City Church. Ir žinau, kad miesto bažnyčioje dvasinės dovanos kiekvieną savaitę irgi reiškiasi. I know that's happening. Aš žinau, kad tai vyksta. I've seen it. Aš pats mačiau. We had a miracle. Our pastor had received a picture from a man who almost had his leg cut off. It was a miracle that was healed. Pastorius dalinosi žmogaus istoriją, kuriam vos neamputavo kojos ir Dievas jį pagydė. For those of you who know, I was in the hospital for 1 month and I had a toe cut off. Jūs žinot, galbūt kai kurie, aš gulėjau ligoninėje, man vieną kojos pirštą nupjovė. Within 1 month, Per vieną mėnesį my toe was completely healed, mano the wound. ta žaizda labai greitai pagijo, jinai šiaip gyja labai ilgai. The doctor said it would be 6 months. Gydytojas sakė, kad užtruks 6 mėnesius. I was walking. I was here at church. Aš pradėjau vaikščioti labai greitai, atėjau pamaldas, It doesn't hurt me now. I can jump on it. o dabar net neskauda, galiu šokinėti. So the Lord is moving right now at City Church. Viešpats jis prisiliečia ir veikia miesto bažnyčioje. So the question is, what is your gift? Klausimas yra, kokia yra tavo dovana, tau duota. Okay, now this is very important. Ir dar labai svarbu. Okay, I've helped start many churches. I've been on staff at many churches. Aš esu dalyvavęs ne vienos bažnyčios steigime ir dirbęs ne vienoj bažnyčioj. I know there's some other pastors from the Western world. I know Joe Hart has pastored, some other people. Aš žinau, kad čia yra pastorių, Joe Harder ir kiti žmonės, kurie esat vadovavę čia. And I could probably say this. I could probably be sure that I'm saying correctly. Aš įsitikinęs, kad tai, ką dabar sakysiu, yra teisinga.
Any pastor would rather have the Lord moving in his church Bet kuris pastorius turbūt norėtų matyti Dievą veikiantį bažnyčioje and say, okay, good, but let's watch it a little bit. ir sakyti, čia jau per daug visko vyksta, gal truputį mažiau darykim to. Than to have the Spirit not moving. Negu matyti bažnyčią, kurioje nesimato dvasios veikimo. And that was the problem in the Corinthian church. Ir tokia problema buvo Korinto bažnyčioje. The Lord was moving. Viešpats veikė bažnyčioje, Things were happening, ten vyko įvairūs dalykai, but our human nature got involved a little bit. bet žmogiškai įsivaizdavimai arba žmogaus prigimtis pradėjo daug kam neteisingai daryti. And Paul answered that. When you do this, have love. Ir Paulius dėl to jos moko, kai jūs tarnausite, darykit su meile. When you do this, keep it peaceful. Kai jūs tarnausite tomis dovanomis, te būna tarp jūsų taika, Keep it orderly. te būna tarp jūsų tvarka. A pastor would rather have the Lord moving than not. Turbūt bet kuris pastorius norėtų, kad dvasia veiktų, negu kad ji neveiktų. So that's the question. Ir toks yra klausimas. Are we at City Church Ar mes miesto bažnyčioje open and willing to allow the Lord to move? esame atviri, kad šventoji dvasia veiktų mūsų tarpe? Now, if you had a bad experience in the past, I'm very sorry. Jeigu tu turėjai kažkokių blogų patyrimų praeityje, tai man labai gaila. We have all sorts of historical stuff in the United States about movements of God. Amerikoje mes turim įvairių istorijų apie Dievo judėjimą arba prabudimus. I didn't grow up like in some of those. Aš neužaugau tose prabudimuose. I don't dance up and down the aisle. Nėra buvę, kad aš ten šokinėčiau ar šokčiau kažkaip keistai. We say this joke about swinging from the lights in the church. Kai kurie žmonės, toks tarsi posakis yra, kad žmonės pasikabinę ant lempų bažnyčioje supasi. Okay, so there are some kind of negative images when you talk about the Lord moving. Kartais, kai kalbė apie dvasios judėjimą, žmonės kartais turi ir tokių negatyvių kažkokių įsivaizdavimų, kaip tai gali atrodyti. So don't let that influence you. Jeigu jūs tą patyrėte, neleiskite, kad tai būtų ir jūsų požiūris į bet kokį Dievo judėjimą. Because Paul writes about that. Nes Paulius apie tai rašo. Be in control. Jūs galite daug ką suvaldyti. Have love. Būkite pilni meilės. Okay. Now, here are a couple guidelines that we have to be careful of as we say, Lord, move in us. Taigi dar keletą tokių pastebėjimų apie Dievo veikimą. Okay, now these are very practical guidelines. Tokie nukreipimai galbūt, kurie būtų praktiški ir naudingi mums. Okay? It is important to remember this as the Lord moves through us. Labai svarbu prisiminti tai, kai Viešpats veikia mūsų tarpe. Having an experience does not equal doctrine. Kažkoks patyrimas nėra toks svarbus kaip Dievo žodžio mokymas. And I'm going to tell you what I mean by this. Štai tuoj paaiškinsiu, ką turiu omeny. Okay. When the Lord moves through us in this one way, Kai Viešpats veikia kažkokiu būdu mūsų gyvenime, we do not make this one way doctrine. mes negalim paversti to būdo, kaip Dievas pasireiškia, kad tai taptų nuolatinis ar toks doktrininis būdas visiems kitiems. Now, here's some biblical references. Duosiu jums keletą biblinių pavyzdžių. Jesus healed many times. Jėzus gydė žmonės daug kartų. I picked 3 examples of him healing the blind. Duosiu jums 3 pavyzdžius iš Jėzaus tarnystės, kada jis išgydė aklas akis. In the book of mud, he spit into the ground and put mud on the eyes. Mato Evangelijoje jisai išgydė aklai, spjovęs ant žemės, padaręs iš dulkių ir seilių tokią košę ir užtepė žmogui ant akių. That was the book of John, I'm sorry. Tai buvo Jono Evangelijoje. And there's 2 examples in the book of Mark. Paskui Morkaus Evangelijoje yra 2 pavyzdžiai. In Mark 8, he spit like into the eyes. Morkaus 8 skyriuje Jėzus apspjovė žmogų savo seilėmis jo akis. And he touched them 3 times. Ir 3 kartus palietė akis. And at another time in Mark 10, O Morkaus Evangelijos 10 skyriuje a blind man comes to him.
ateina pas jį aklas žmogus, he asks him some questions, Jėzus užduoda jam keletą klausimų and the Lord healed his eyes. ir viešpats paskui išgydo jo akis. We have mud over here. Mes turim iš purvo We have gydymas, spit right here. su seilėmis gydymas, And over here, we just have a question. o trečias atvejis tiesiog vyksta pokalbis. So what's the big principle? Taigi koks čia principas? The principle is this, Principas paprastas. that God wants to bring healing to people. Dievas nori gydyti žmonės. But don't think that if somebody's blind, you always have to make mud in their eyes. Bet negalvok, jeigu kažkas yra aklas, kad būtinai turi košę užtepti jų akis. Remember, doctrine will guide our experience. Doktrina kreipia, paaiškina mūsų patirtį. You cannot let experience make doctrine. Negali, kad patirtis kurtų doktriną arba mokymą. Now, here's a negative example of that. Duosiu jums tokį negatyvų pavyzdį. I believe I was trying to find it, but I think it's the magazine Charisma. Jeigu neklystu, tai buvo Charizma žurnalas, And it was talking about Christians in China. kuriuose buvo minimi krikščionys Kinijoje. And they were having a prayer meeting at one time. Ir jie kartą susirinkę pradėjo visi melstis. And they were, we say, wailing and travailing. They were crying and maybe screaming, and they were praying very fervently. Melsdamiesi dvasioje buvo tokioj dvasios pagavoje, kad pradėjo tiesiog dejuoti, raudoti. There are some examples of that biblically. Ir mes žinome tokių pavyzdžių šventajame rašte. But this group of Christians in China Bet ta krikščionių grupė Kinijoje, believed that every time they prayed together, they had to do this. kad kiekvieną kartą, kai jie susirinks, jie nusprendė, tai turėtų vykti, jie turėtų raudoti, turėtų dejuoti. So the doctrine is praying. Taigi, mokymas turėtų būti, kad mes turime melstis, The experience was this deep crying. o jų patirtis buvo, kad kiekvieną kartą susirinkus melsis, jie turėtų dejuoti, raudoti. That's not the same. Bet tai nėra tas pats. So when you have an experience, Kai turi kažkokį vieną patyrimą, when the Lord moves you kai viešpats tave paliečia, paveikia, to speak to someone, melstis, kalbėti kažkam, if he gives you a picture to pray for someone, arba duoda tau kažkokį vaizdinį paveikslą, kurį galėtum atnešti kaip padrasnimą kitam, if you have a word for someone, jeigu turi žodį iš Dievo, remember, atsimink, the doctrine is this. doktrina yra tokia, Do it in love. daryk tai su meile, Let it build up the church, tegul tai ugdo bažnyčią and that it may not happen that way again. ir galbūt kitą kartą jau taip nebevyks. Now, here's a positive, real story from several years ago. Duosiu jums tokią gerą istoriją prieš keletą metų įvykusią. There was a big revival that came out of South Africa with Rodney Howard Brown. Pietų Afrikoje įvyko prabudimas ir vienas, what was the name? Rodney Howard Brown. Rodney Howard Brown, toks pamokslininkas. Sorry, make that in the Lithuanian. He had a worship team just like we do. Jis vadovavo šlovinimo grupiai, kaip ir pas mus čia. And he had a drummer, a very good drummer. Ir jų grupėje buvo labai geras būgnininkas. And the drummer had a word from God about a deaf person. Ir kartą tas būgnininkas gavo žodį iš Dievo apie vieną kurčią asmenį. I was at this meeting. It was powerful. Aš buvau tame susirinkime ir tai buvo labai galinga. The drummer called the deaf person up to go stand by his drums. Tas būgnininkas pakvietė tą kurčią žmogų prie savo būgnų. And we call it the bass drum, the big bass drum that you kick. Boom, Ir žinote, boom, boom. didįjį būgną. He said, he told the man to put his head inside the bass drum. Jis liepė tam žmogui kišti galvą į tą didįjį būgną. And he kicked the bass pedal, we call it, 3 times. Ir jis 3 kartus sumušė tą būgną. After that, instantly he was healed, he could hear. Ir iš karto žmogus pagėjo, jo ausis buvo išgydytos. Now, I've never seen our drummer on stage, Nemačiau, kad mūsų būgnininkas kada nors ant scenos, nor is pastor ever told a deaf person to go stick his head in the drum. arba pastorius, kad būtų kada nors liepęs kam nors ateiti ir kišti savo galvą į būgną. I've never seen that again. Aš daugiau nesu niekada to matęs. Never seen it before. Niekada anksčiau nebuvau to matęs.
But the Lord spoke through that drummer. Bet viešpats prabilo tam būgnininkui, He listened to him, jis klausėsi jo and the man was healed. ir žmogus pagijo. And he got criticism for that. Ir paskui tą būgnininką labai kritikavo. But can you imagine Bet ar galite įsivaizduoti, what people must have said when Jesus spat and made mud and put it in his eyes? ką žmonės turėjo kalbėti, kai Jėzus paspjovęs ant žemės padaręs purvo, užtepė jį ant žmogaus akių. So remember, doctrine is healing. God has it for us. Atsiminkit, doktrina yra apie mokymą, jog Dievas nori gydyti žmonės. And there are many ways which he brings that about. Ir tai gali vykti skirtingais būdais. Okay, guideline number 2 is we start to move in the Spirit. O ta kita taisyklė, kurią minėjau, kai mes esame dvasioje, Okay, watch out for pride. stebėkit, kad jūsų širdies neužvaldytų išdidumas. The devil, Satan, fell from heaven because of pride. Šėtonas, velnias, jis krito dėl to, kad jo širdie buvo rastas išdidumas. It was one of the temptations of Jesus. Tai buvo vienas didžiausių Jėzaus gundimų. So remember this. Atsiminkit štai ką. If you are a worship leader and move through worship, Jeigu tu šlovinimo lyderis ir tu garbini Dievą, if the Lord gives you pictures to pray for someone, Dievas duoda tau vaizdinį, kaip melsis už kažkokį žmogų. if there is someone here that the Lord uses to heal people, Ir jeigu Dievas panaudo žmogų, kad per jį išgydytų kitą, remember and be careful for this. atsiminkit tai ir labai saugokitės. People are going to tell you you're doing it wrong. Kai kurie žmonės pasakys, kad tu neteisingai darai. People, our human nature wants this power. Mūsų žmogiška prigimtis nori tokios galios arba jėgos. Our human nature wants the acclamation, wants people telling us good job. Mes labai norim pagirimo, kad kažkas pasakytų puikiai atliktą, šauniai čia pasitarnavai. And also, if you're doing it this way, Ir tu darai kažkokiu vienu būdu, and somebody over here does it kitas that way, tarnauja kitokiu būdu. in the flesh, they're going to lose their position if you do it this way. Ir kai kuriems kūniškai taip atrodo, kad jeigu tas elgesi kitaip ir jam geriau sekasi, jie kažką tarsi praranda. So let's go back to Paul in Corinthians. Grįžkime prie Pauliaus ir laiško korintiečiams. That's why Paul says, do it in love Dėl to Paulius ir sako, visą, ką darote, darykite su meile. and do it in order. Ir darykite viską tvarkingai, Because these gifts are present. nes tos dovanos veikia. And the root of this control is really fear. Ir iš tikrųjų kartais, kai mes norim kažką valdyti, viso to noro kontroliuoti, valdyti, šaknis yra baimė. Because the church is God's kingdom here, Nes bažnyčia yra Dievo karalystė čia žemėje, but it's also a very fleshly. Our flesh always gets involved somewhere. bet žinoma, mes esame ir kūniški, mes turime kūniškumų. That's just the way it is. Tiesiog taip atsitinka. So remember these things, and we're just going to have a moment to reflect upon this. Atsiminkit šios dalykus ir mes turėsim dabar laiko apmastyti tai. God has given us this power. Dievas davė mums savo jėgą. Now, please understand when I say given us this power. Understand this. Ir supraskit, kai pasakyta, kad jis davė mums galią arba jėgą, This isn't something we can buy. tai nėra, ką mes galim nusipirkti. We don't use this to make ourselves look good. Mes nenaudojam tų dovanų tam, kad atrodytume savo geresni ar kitiems. We don't use it to build ourselves up, make it look better. Nebandom savęs tiesiog statydinti ir pasirodyti kitiems. And I don't want us to confuse power with the Lord, because it's the Lord's power. It's the Lord moving Ir in nenoriu, us. kad maišytumėt galę su viešpačiu. Viešpats yra tas, kuris veikia, per jį ateina mums jėga. Understand that He wants us to desire these gifts. Jis pats nori, kad mes trokštume šitų dovanų. He wants us to desire these gifts. Jis nori, kad mes trokštume tų dovanų. And in the book of Corinthians, Ir laiške korintiečiams, one of the most applicable books to today's church, vienai labiausiai pritaikomų knygų ir laiškų mūsų bažnyčiai, the gifts were operating, they were present.
Dvasios dovanos jos veikia. Paul wasn't just writing in a vacuum. Paulius nerašė šiaip savo iš oro prisigalvojęs. He says, when you prophesy, Jis sako, kai jūs pranašausite, he wasn't hoping or wishing, he was answering a problem. jis nesivylė, kad kažkada pranašystės ateis, bet jis sakė, kad pranašystės vyksta jūsų tarpe. The problem is people are prophesying. That's good. Problema ne ta, kad žmonės pranašauja, But they were doing it out of a spirit of maybe control, bet maybe jie darė tai pride. dažnai norėdami pasirodyti arba norėdami valdyti, kontroliuoti. God wants to move through his church using the gifts of the Spirit. Dievas pats nori veikti savo bažnyčią, naudodamas dvasinės dovanas. It's already happening. Tai jau vyksta. It's already happening. Tai jau vyksta. I'm going to tell a quick story about my wife. Trumpą istoriją jums apie savo žmoną paminėsiu. You know, ask anybody who moves to a different culture, it can be hard. Jūs paklauskit bet kokas išsikrausto į kitą šalį, jie visi pasakys, kad kitoj šaly gyventi nėra lengva. But the Lord speaks to her and to pray for people through pictures. Bet Dievas jai dažnai kalba, duodamas kažkokį tai vaizdinį, kaip melstis už žmogų. And every time she sees this, every time she understands that how the Lord is using her now. Kiekvieną kartą, kai tai vyksta, jinai mato, kaip Viešpats veikia per ją. And now I'm going to tell something about my mom, because she's over there. Ir taip pat pasakysiu apie savo mamą, nes mano mama yra And čia. it's a story that happened in Latvia, so it's not here, don't worry. Tai istorija susijusi su jinai vyko Latvijai, But so you understand a practical application. bet gali suprasti, kad kaip visas raštas yra mums naudingas. She was praying for this gentleman in our church in Latvia. Ji meldėsi už vieną vyrą Latvijoje. He was a really big guy, Tai buvo toks stambus vyras, really big voice, turėjo labai gilų, stiprų balsą, very nice guy, labai mielas žmogus. but just a big personality, we say. Bet toks, kaip mes sakom, labai iškili asmenybė. And the Lord gave her a picture of this. Ir Dievas davė jai paveikslą. And when it was done in love, you almost have to laugh. Ir kai kalbėjot, kad tai gali būti pasakyta su meilė, net kyla juokas. She saw a hand with a hammer. Ji pamatė ranką, kurioje buvo plaktukas. And there was wood flooring. Grindis buvo medinės. And she saw this hammer on the nail. There were nails sticking up. And she saw this hammer. Kung, kung, kung. Ji matė, kaip lentose iškilusios tokios vinutės ir tas plaktukas tiesiog talžo visas vinutės. And she told this gentleman what she saw. Ir ji papasakojo šitą vaizdinį tam ponui. And I think he sort of cried for a minute. Jis pradėjo verkti. But then he laughed because the Lord did it in such love. Bet paskui pradėjo net juoktis, nes Viešpats tai taip švelniai ir su meilė padarė. And then the Lord gave my mom what it meant. Ir mano mamai Viešpats parodė prasme, ką tai reiškia. And I'm laughing now because it was humorous. Man tai taip pat juokinga. She said, "Sir," Ji pasakė, ponė, his name was Andreas, but "Sir, jo vardas Andrius, bet sako, ponė, the Lord is showing me Viešpats man rodo, that when you tell people about Jesus, kad kai tu pasakoji žmonėms apie about, Jėzų, when you tell your family about Jesus, kai tu pasakoji savo šeimai apie Jėzų, you're like a hammer. tu esi kaip plaktukas. And you're hitting them on the head. No, Jesus, kung. Ir tu trenkiems per galvą, kaip tas vinis daužai. And because it was done in such love, Bet tai buvo su tokia meilė pasakyta, and he couldn't argue with it, jis net negalėjo pasipriešinti tam. we were able to pray for him. Mes tada meldėmės už jį. And as long as I was there, I saw him soften. His whole Ir aš mačiau, paskui soften. stebėjau jo gyvenimą, kaip jis visas suminkštėjo. So that's an example of how the Lord moves. Tai yra pavyzdys, kaip Viešpats gali prabilti arba paliesti žmogų. Okay. How he wants us to move. Ir kaip jis nori, kad mes elgtumėmės. Don't be afraid of it. Nebijokit to. The Lord is here at City Church, in every church. Viešpats yra čia miesto bažnyčia, jis yra visose bažnyčiose. But this is how we can build each other up and edify, the biblical word edify each other. Bet tokiu būdu mes galim vienas kitą statyti ir stiprinti.
So I'm going to conclude, but we're just going to do this exercise. Aš užbaigsiu dabar, bet padarysim vieną tokį dalyką. Last week, Pastor had people that just needed prayer. Praeitą savaitę Raise their pastorius hand. prašė pakelti rankas kai kurių, kam reikėjo maldos. I know sometimes there's prayer teams up here. Aš žinau, kad čia maldininkų būna, jūs išeinate į priekį melstis. Last week, I thought it was very good. People just stood up and the church gathered around them. Labai gera buvo matyti, kai mes galėjom vienas už kitą melstis, aplinkui sustojo žmonės, galėjo palaikyti ir melstis. So we always want to pray for those that are having a problem, physical or otherwise. Mes norim pasimelsti už žmonės, kurie turi ir fizinių problemų ar kitokių problemų. But I also want to do this. Bet štai ką norėčiau padaryti. Now, please don't let your pride get in your way. I'll tell you that. Prašau tiesiog, kad tavo išdidumas tau netrukdytų. Reflect on the Word of God. Apmąstyk Dievo žodį. Okay. And we, staff, church, everybody, the church wants to pray for you. Ir mes kaip bažnyčia visi, kurie tarnaujam bažnyčią, norim pasimelsti už tave. We're not praying for your salvation. Nesimeldžiam dėl tavo išgelbėjimo. We're not praying that you get saved. Nesimeldžiam, kad tu būtum išvaduotas. But for those that are interested, for those that want to give the Lord permission, Bet tie, kurie norit suteikti viešpačiui teisę, we want you to be prayed for. veikti tavo gyvenime, už tos norim melstis. If you want the Lord to show you His spiritual gift for you, Jeigu nori, kad viešpats tau parodytų tavo dvasinę dovaną, norim už tave melstis. if you want to be able to walk in your spiritual gift. Ir jeigu tu nori veikti tose dvasinėse dovanose, naudoti jas, Remember, babies walk small steps. atsiminkit, kūdikiai pradeda vaikščioti nuo mažiausio žingsnelio. This is not an invitation to go preach to 10,000 and have 20,000 salvations. Čia nekvietimas eiti pamokslauti 10,000. I keep saying that's the church. The church. Mes, kaip bažnyčia, aš sakau, mes visi. I'm not on pastoral staff. I just teach at LCC. So the Aš church, nesu pastorius, kuris dirbu bažnyčia, aš darbuojuosi LCC, bet mes kaip bažnyčia want to pray for those that want to give the Lord permission to use them in this way. norim melsis už tuos, kurie norit leisti viešpačiui veikti per jūs. The church is a safe place. Bažnyčia yra saugi vieta. I believe city church is a very safe place. Ir aš manau, kad miesto bažnyčia yra labai saugi vieta. So, I'm simply going to have you stand up together. Let's stand up Kviečiu together. visus atsistoti. I want to be very sensitive to people's time. We all have lives today. Noriu, kad būtume jautrus ir dėl laiko. So we're going to have a prayer time quickly. Mes melsimės dabar. If there are needs among us, Jeigu yra mūsų tarpe poreikių, let's have some people gather around. So if there are needs, if anybody has a physical need, a jeigu financial kažkas need, turi finansinių iššūkių ar sunkumų arba fizinių sunkumų, like last week, just raise your hand. kaip ir praeitą savaitę, kviečiu pakelti ranką. If somebody has a need, I see one right there, I see Kam one over reikia there. maldos dėl sveikatos ar dėl finansų. Okay, we want the church to gather around you and Noriu pray. paprašyti, kad aplinkui esantys žmonės galėtų pasimelsti už tuos, kurie pakėlė rankas. Now, I want to give another guideline. Ir duosiu dar vieną tokį paraginimą. There are maybe people here that are not saved. Gal yra mūsų tarpe žmonių, jūs nekrikščionis, We do not know everybody. mes visų nepažįstam. So the only guideline I would say is this. Vienintelį tokį paraginimą duočiau, If you do not know the person you're praying for, jeigu nepažįsti žmogaus, už kurį melsies, maybe don't put your hand on them. galbūt nedėk ant jų savo rankos. The Lord can touch them this far away. Viešpats ir iš tokio atstumo gali Okay? paveikti. If you know them and you want to put your Bet jei hand on them pažįsti or tą hug them, žmogą ir gali tiesiog uždėti ant jo savo ranką. but we're going to pray for those needs for a couple minutes. Melsimės Okay. keletą minučių už tuos poreikius. And then we're just going to invite people that want to give the Lord permission to use them. Ir taip pat pakviesim žmonės, kurie nori duoti viešpačio leidimą veikti We want to savo pray. gyvenime. We want to pray for you too. Už jūs taip pat norim melstis.
Now, I'm going to get the guitar because I want to sing one worship song. Aš paimsiu gitarą, noriu pagėdoti vieną garbinimo giesmę. But for those that need prayer for a physical or financial need, raise your hand again, and I want the church to gather around them and pray Dar for them. kartą tiem, kuriem reikia išgydymo one back there, I arba see. finansinės kažkokios pagalbos, tiesiog pakelkit ranką dar ir tada šalia esantis prieikit prie jų. If you are on the prayer team from Kas City maldininkai, Church, feel free tiesiog to move. prieikit būtinai. There's also some other English speakers Paeikit that I know. iš vienos eilės į kitą, jeigu kas nors prieikit. Apsidairykit, matot šalia prieikit arčiau, gerai? And we're going to sing the worship song, You're All I Need. Ir gėdosim giesmę, tu visa, ko man reikia. So let me pray to start. Nuo pradžių tiesiog noriu pasimelsti Pray for your church people. ir melskitės už savo brolius sesės. Pray for these needs. Melskitės dėl tų poreikių. Dear Heavenly Father, Dangiškasis Tėve, in the name of Jesus, viešpaties Jėzaus vardu, we thank you for these people mes that dėkojam už šios brangius žmonės, have needs. kurie turi tų poreikių. And Father, as the church is doing the job of the church, Ir kai bažnyčia daro tai, ką bažnyčia turi daryti, release your spirit, Father. viešpatie, išliek savo šventąją dvasę. Father, touch physical needs. Paliesk viešpatie, atsakykit tos fizinius poreikius. Touch emotional needs. Išgydyk nuo emocinių žaizdų. Touch financial needs. Paliesk viešpatie dėl finansinių poreikių. Heal relationships right now. Išgydyk santykius viešpatie dabar. Now, church, pray for those people just for a Bažnyčia, couple minutes. melskitės už tos žmonės, Pray kuriuos for those matot. people. Melskitės už juos dabar.